Tyrimai rodo, kad tokias tūkstančius eurų kainuojančias keliones į egzotiškus kraštus sau gali leisti tik retas. Trečdalis lietuvių atostogoms gali skirti vieno mėnesio atlyginimą, todėl tenka rinktis kuklesnes keliones. Kai kurie poilsiautojai Palangoje sako, kad net ir visos algos užtenka kelioms dienoms pajūryje. Kadangi aš esu medikė, o mediko atlyginimus patys žinot kokie? Va, nu tai va, tai gali tai pamandravoti neilgiau kokias 5 dieneles iš savo atlyginimo. Ir viskas, o paskiau po atlyginimo liūdna stangu. A, taip. Vilniečiai Edita ir Virgis sako, kad šiemet Lietuvoje, o ne užsienyje, atostogauja tik dėl to, kad turi mažą vaiką. Žiūrėk, kaip apsimokiau užsienyje. Tik jau užsienyje. Vienareikšmiškai. Kodėl? Ta prasme, nu, dėl ko verta, ten yra geras oras. Tu garantuos, kad jau bus geras oras. O čia vakar, už vakar, koksai buvo oras. Kainos tos pačios, maisto tos pačios, nuoma dar pigiau. Apklausos rodo, kad pusė lietuvių atostogas planuoja paskutinę akimirką. Kiek laiko taupote iki to? Geras klausimas. Jei patinka, to nesengiam kokrečiai staupyti. Kaip, nu. Tiesiog. Nežinau. Susirenkam automatiškai sumą, po to žiūrim, kur galim už tai keliauti. Netaupom. Tiesiog taip, kiek lieka, kaip sakant, nuo atlyginimo, kiek galim saulės, tiek leidžiam. Sakykime, žiemą aš nusiperku galbūt bilietus, pavasarį aš išsinuomoju tinkamą būstą. Dabar man beliktų tiesiog susidėti rūbus ir kažkiek grinųjų maistui. Ir tokiu būdu aš išvengčiau ir streso, ir savo, ir piniginiai. Nes kitu atveju, jeigu aš planuoju atostogas, kad ir prieš 2-3 mėnesius, tai vis tiek suma yra gana didelė ir ją reikia išleisti vienu metu. Dažnas neatostogauja ir dėl smaugiančių skolų. Statistika rodo, kad 1 iš 6 žmonių turi paskolą. Kas 10 nespėja laiku sumokėti už šilumą, vandenį, elektrą. O 56 tūkstančiai lietuvių, tiek jie gyvena 6 pagal dydį mieste Alytuje, už komunalines paslaugas skolingi 1000 eurų ir daugiau. Absoliuti dauguma skolų turinčių lietuvių sako, kad dėl to niekada ir neatostogauja. Tačiau ne visi. Aišku, žinot, skolos taip prastai, bet reikia biškį skirti ir savo. Tokios geros saulės ir jūros biškį, žinot. Prie sveikatos dasideda, gal, sakyčiau. Aš to tikrai atiduočiau skolą. Paskui. Aš važiuočiau atostogauti. Lietuviai nėra dar finansiškai raštingi ir tai rodo eilė tyrimų ir mūsų patirtis rodo, kad tik maždaug 10% lietuvių savo biudžetą ir finansus tvarko nuolatos, išmaningai, išmaniai ir planuoja į ateitį ir turi susitaupę ateičiai. 1 iš 5 lietuvių sako, kad per atostogas užtenka gerai įsimiegoti, o 1/6 nori turėti pakankamai laiko pomėgiams. Psichologai sako, kad tokios atostogos nėra labai naudingos. Na, atostogų kokybė tai, kad išties darytumėj tai, ką ne ką darai darbe, o darytum visiškai kitokius dalykus. Psichologiškai ir fiziškai mes iškart galime stebėti, kad išauga sergamumas ligomis, peršalimo ligomis, tokius, na, paprastomis, ar ne, ir išauga sezono metu. Mes kartais tą susijėjom, kad tiesiog toks laikas, ar ne, bet iš tiesų tai yra vienas pirmųjų turbūt streso požymių. Dar viena bėda, kai atostogų išėję žmonės neįsijungia kompiuterių, socialinių tinklų, o kai kurie net per atostogas tvarko darbo reikalus. Kadangi vienas iš atostogų esminių bruožų yra atsiriboti, pamiršti, negalvoti, tai be abejo, socialiniai tinklai, telefonas išmanusis, kurį ypatingai dovanojo darbdavys darbo reikmėms, tai tikrai apsunkina atsiribojimą. Apklausos rodo, kad svarbiausias dalykas lietuviams renkantis atostogų vietą yra vanduo. Vyrai renkasi poilsį prie ežero ar upės, dauguma moterų nori važiuoti prie jūros. Reporteriai Gedas Salyga ir Gintarė Butkienė.